Kaip gyvenat, mėla panelinės diskusijos dalyviai? Tvariai. Tvariai? Nu, kad pradėjote audronę tvariai, tai kas jums yra audronė tvarumas? Pradėkime nuo tokio klausimo paprasta. Man tvarumas tai yra toks delikatus balansas, nes mes labai dažnai tvarumą įsivaizduojam vien tik tai kaip žalią kursą arba vien tik tai kaip kažkokias iniciatyvas, projektus, bet tvarumas iš tikrųjų yra balansas ir nu, to balanso gyvenime nėra labai daug dabar. Mhm. Dabar netvariai gyvenam. Manau, kad taip. Manau, kad mes gyvenam išties tikrai per pastaruosius, bent jau pastaruosius 200 metų mes padarėm milžinišką poveikį netvarumui, bet aišku, jau žymiai anksčiau mes pradėjom ženkliai keisti gamtą, keisti tai, kaip mes gyvenam, keisti savo įpročius, keisti struktūrą socialinės ir yra kaip yra, dabar turim taisyti. Supratau. Greta, kas tau yra tvarumas? Man tvarumas, geras klausimas, man tvarumas turbūt labiausiai yra apie ilgalaikiškumą. Tai, nu, pagal patį terminą, ar ne, gebėjimas būti ilgai. Tai jeigu mes elgiamės kažkaip išnaudojam daugiau resursų, negu turim, netgi kas liečia mūsų asmeninius resursus, ar ne, labai, kur galim dažnai pagalvoti apie asmeninį netgi lygį, ar ne, jeigu mes dirbam per naktis 24 valandas per parą, išnaudojam savo resursą ir žiūrėk jau to tvaraus poveikio nebegalim sukurti. Tai apie ilgalaikiškumą. Ok, ačiū tau. Laima, kas tau yra tvarumas? Na, man tikriausiai gyvenimo būdas ir ne tik gyvenimo būdas ir verslų veiklos modeliai, nes tvarumas tai yra kiekvieną dieną mūsų priimami sprendimai, ką mes darom. Ir Lietuvoje dar nėra taip paprasta kalbėti apie tvarumą, nes labai ilgą laiką mes tikrai buvom tvarūs. Elektrą išjungdavom, viską taupydavom, kojines adydavom. Ir tik Lietuva pradėjo gyventi geriau ir staiga turim kalbėti, kad viską, žodžiu, reikia perdirbti, reikia taupyti ir taip toliau. Tačiau, na, bet kokiu atveju, tai gyvenimo būdas, tai jis turėtų vis tik būti toks. Ok, ačiū tau, Evgenijau, o tau? Aš tai gal pritarčiau irgi Gretos nuomonėje, nes man tvarumas irgi yra apie ilgamžiškumą ir apie tuos žingsnius, kuriuos mes padarom šiandien ir kurie atsilieps mums rytoj. Tai jo, tai pradedant turbūt mūsų gyvenimais ir kaip mes planuojam tas dienas, kaip dirbam, kaip pilsimės ir iki sprendimo, o ne kaip sunaudojam, kaip surušiuojam ir visa kita. Tai toks, jeigu mes šiandien negalvojam, tai faina galbūt rašėjant, bet rytoj gali būti labai didelės bėdos. Tai jo, mokim. Ok, ačiū. Aš galvoju irgi, kas man ar ne yra tvarumas ir man tvarumas visada labai toks žodis asocijuojasi su kitu žodžiu – efektyvumas, ar ne? Nu, tam tikrą prasme, jeigu tu nori būti efektyvus, su tikslu ilgą šokį, vat, ilgimžiškumą, apie ką mes šnekam, nu, tai tu turi taip irgi prižiūrėti visus ir savo kaip ir resursus išleidi ir ekonomikos labai apibrėžimas irgi beje geras, ar ne? Yra riboti resursai ir neriboti norai, ne? Ir turim kažkaip jau juos pasiekti. Tai man įdomu, kaip tradicinis verslas, kad Audronė žiūri į tą tvarumo temą. Ir ar tai nėra apie efektyvumą tiesiog iš principo tradiciniam versle? Nu, čia reikėtų turbūt vat, vis tik taip sugrįžti prie tos sąvokos, nes efektyvumas nu, tai yra tiesiog tausojančiai kažką daryti, nes nu, pažiūrėkit, ar yra gamtoje, ar medis yra efektyvus. Nu, jisai pramečiuoja obelis, ar ne? Tai čia neefektyvu, nes tais metais, kai pramečiuoja, tai nėra obolių, ar ne? Tai neefektyvu, bet taip gamto yra, kad nu, tiesiog yra tam tikri tarpai. Ir man atrodo, kad mes labai dažnai, va, tradicinis verslas, jis vis tiek, jis turi tos tradicinius ekonomikos tikslus, tai yra augimas, tai yra noras ilgame laike gaminti daugiau, turėti daugiau vartotojų. Taip, efektyvumas yra viena iš savybių. Mm. Ir tradicinis verslas tas, kuris yra efektyvus, aš manau, jis tiesiog yra efektyvus. Ir tai yra nu, pirmas mažas žingsnelis į tą tvarumą. Aš taip savo esu suskirščiusi tą tradicinį verslą, nors kai galvojau, kas yra tradicinis verslas, tai pagalvojau, čia turbūt yra nu koks juostų audimas iš linų gal. tai dar tos pažodis tradicinis verslas, bet aš suprantu, čia mes verčiamės iš business as usual, ar ne? Taip. Tai tas business as usual, tai tvarumą žiūri taip,
jeigu nenaudoti tų angliškų žodžių, tai sakyčiau, kaip pažįsti naujus vartus. Nes jisai galvoja, ojei, kokie dar reikalavimai, oi, čia dabar reikia. Nu, mes ir taip efektyvų šviesą užgesinam, vandenį taupam, išteklius ir taip taupam, nes apsimoka. Tai čia apie ką? Man dar reikia kažkokią politiką apie mobingą darbę. Kas tas mobingas? Nes kai kalbam apie tvarumą, tai nėra vien tik tausojimas, ar ne, tai yra plačiau. Tai vat vienas verslas žiūri, tai, nu gerai, Europo liepia, mes darysim. Kitas verslas, gerai, mes suprantam, kad kažką reikia daryti, tausojančiai naudoti, va čia aš sakyčiau, tas efektyvumas yra. Ir tada jau jie imasi iniciatyvų projektų, remti kažką, kažką padaryti. Taip, tai yra gerai, bet yra toks pirmas žingsnelis. Ir tada jau ateina tas verslas toks, kuris pradeda žiūrėti, gerai, aš pasimatuosiu savo poveikius. Ir vat kur aš darau tos poveikius. Aišku, tas verslas, kuris matuoja poveikius ir prašo ataskaitą, irgi dar turbūt nu, nesakysim, kad tai yra tvarus verslas. Tai tas tradicinis verslas, jis vat ir varijuoja tose variacijose. Ir nu, aš manyčiau, kad nu, aplamai to tvaraus verslo tai nėra pasaulį ir greitai dar nebus. Nes net ir pats šauniausias, nežinau, startuolis ten, kuris daro super duper darbą, jis vis tiek naudoja techniką, naudoja konfliktinius mineralus ir turės kompensuoti savo pėtsaką, tai iki tų nulinio balanso emisijų dar nu, teks palaukti. Mm. Čia geras skambas, kad tradiciniam verslui, nu, jeigu taip šitoje diskusijoje tą vadinkim, ar ne, business as usual, yra sudėtinga, ar ne, transformuotis jau, iš, taip sakant, ezizo į kažką, ar ne, arba kažkas papildomai, ir čia labai gražiai ir iliustravo, tai ne, kažką papildomai, kažkokia ataskaita, kažkas daugiau, negu taip. Dabar dar. O kaip, Laima, yra, va, tenka su startuoliais, ar ne, susidurti, kaip jie neturi jokio to vadinamo kažkokio palikimo, legacy, kažkokio į ką reikia, ne, jau gali jie nuo pirmos dienos, ne, aš pats, kadangi iš digitalo ateinu pasaulio, ne, tai jie iškart gali būti digital first, tradiciniam verslui. Reikia skaitmenės transformacijos, transformuotis. Ne? Tas pats labai panašiai su tvarumu. Tai kaip startuoliam, kurie neturi to palikimo už savęs, kurie iškart gali galvoti ir projektuoti per tvarumo prizmą. Kaip jie vat, žiūri į šitą temą? Na, tvarumą jie matyt mato visų pirma kaip galimybę, nes pradedant nuo to, kad yra be galo daug ir informacijos, ir skatinimo priemonių ir taip toliau, tai na, mes kiek dirbam su startuoliais, tai visų pirma, tai ką sakom, kad tu turi turėti tvarų veiklos modelį. Tvarų ne tik ta prasme, kad išlikti ilgamžiškumas, bet kad tai būtų teigiamas poveikis ekonomikai, aplinkai, visuomeniai. Ir na, iš tiesų, kaip ir kiekvieno verslo, pagrindinis tikslas yra pelnas. Labai dažnai tvarumas yra na, ta antrinis tikslas ir tikrai nėra daug startuolių, kur na, aš iš idėjos tik tai, kad gerą kažką padaryčiau, na, vis tiek natūralu, ar ne? Ir tai suprasdamas valstybės ir kad ir Europos komisija inicijuoja begalę visokiausių finansavimo programų na, ir naujausias matyt Net Zero Industry Act, kuris turėtų pasirodyti, tai kaip ir atsakas į Jungtinių valstijų ir Kinijos milžiniškas milijardinės investicijas į žalią verslą, tai na, Europos komisija, aišku, to na, negali galbūt sakyti, kad išsigando, bet iš tikrųjų nerimauja, kad labai daug pramonės ir startuolių atstovų gali išsikelti netgi iš Europos. Tai atsakas į tai yra būtent tokia programa, tai papildys ir Paryžiaus susitarimą ir be abejo tos didelės investicijos, vėlgi startuoliai tai žiūri, nes nemaža dalis lėšų bus ir moksliniam tyrimam ir inovacijom būtent šitoj srity, būtent na, ir su švariosiam technologijom be abejo, tai tiesiog įsiesi. Tai visų pirma, man atrodo, kad startuoliai tai mato kaip galimybę. Mm-hmm. O Greta, čia tavęs norėjau paklausti, tiek vienas iš būdų, kaip skatinti arba įgyvendinti kažkokius tokius globalesnius ar netvarume tikslus yra per finansavimą, kitaip tariant, nefinansuoti tam tikrų projektų, ar net jeigu jie vadinkim taip, kažkokių nepasiekia tvarumo kriterijų arba kažkokių tvarumo tikslų, arba net nesiekia. Kitaip tariant, jeigu pas tave pitchdeck'e, grupiai tariant, nėra nieko apie tvarumą, ar investuotumėt, ne? Vis tiek tenka su to susidurti. Kaip praktiko ir kaip matai pačią rinką? Taip, tai mes kaip Katalista Ventures nuo pat pirmos dienos investavom ir akceleravom tik tais tvarius startuolius. Tai čia kaip buvo kalba šiek tiek, kad transformuotis nereikia, tai prieš 5 metus buvo taip, kad mes sėdėjom, kvietėmės kavos startuolius ir sakėm, žiūrėkit,
vat jeigu būtume tvarus, tai mes jums duotumėm pinigų ir mes jums padėtumėm daryti šitą transformaciją ir mes, žodžiu, darytumėm tokius žingsnius. Tai tuo metu mes buvom tie tvarumo nešėjai, o jie tokie sakė, o nežinau, čia gal niekam daugiau neįdomu ir taip toliau ir panašiai. Tai čia buvo prieš 5 metus. Dabar situacija yra tokia, kad jau mum pičinti niekam nebereikia, jau gaunam startupų užklausų tikrai daug ir čia viskas su tuo yra gerai. Tai iš mūsų asmenės perspektyvos mes tikrai niekada neinvestuotumėm į startuolį, kuris nėra tvarus. Arba kaip mes vadinam, triple top line, tai kuriantis teigiamą poveikį aplinkai, visuomeniai ir taip pat geras verslas turi būti, ar ne. Bet iš investuotojų perspektyvos šiaip apskritai rinkoje, sakyčiau, kad yra 2 tokie tipai investuotojų. Tai vieni yra tie jau tikri tokie poveikio investuotojai, kurių dažnai netgi ir investicinė graža fondo partneriams priklauso nuo pasiektų tvarumo tikslų. Ar ne, nu ten buvo tikslas capturinti kažkiek ten gigatonų CO2, pasiekė, tada fondas atgauna savo ir finansinę gražą, ar ne. Tai yra tokių fondų, bet yra ir labai daug fondų, kurie patys yra kažkokioj, ir investuotojai, kurie patys yra kažkokioj transformacijoj ir supranta, yra šita tema, mums reikia suprasti, ką tai reiškia. Aš ir padėsiu gavus užklausų iš ten iš Šveicarijos ir iš Vokietijos, atrodo, tokių rinkų, kurios jau čia tikrai turėtų viską žinoti. Ir jie rašo ir klausia, mačiau, jūs dirbat su tvarumu, kaip jūs dirbat, kaip matuojat, kaip ką darot. Tai, nu, žodžiu, transformacija vyksta visoje rinkoje ir visi tiesiog bando suprasti gerai, kaip čia teisingai tą pamatuot, kaip teisingai nesukliudyti startuolį irgi aukti per tuos visus ataskaitas investuotojams ir panašiai. Tai, žodžiu, ilgas kelias dar. Okay. O, Vigenijau, išduok paslapti iš tikrųjų, tai kai jūs ėjot ir reizinotės pinigų, ar ne, va savo startuoliui, kiek daug dėjų žodžio tvarumas? Ar kiek tai buvo daugiau žodžio, kiek buvo apie patirį sprendimą? Dabar galvojomės 3 kartus tą darėm ir bent vienam pičdekė buvo žodis tvarumas. Tai turbūt, kad ne, bet mes iš esmės dirbame su pramonė, mes dirbame su logistika. Tai man labai patiko ir kažkaip labai surezonavo vienos iš didžiausių, ne tik Lietuvos, bet ir Europos transporto kompanijų vieno vadovo pasakymas, kai jo paklausė, o kaip jūs žiūrite į tvarumą, yra 1000 vilkikų, tai ar jūs norite būti tvarus? Ir jo atsakymas į tą buvo, kad mes tai esam pasiruošę investuoti ir dėkti naujas technologijas, mažinti popierių ir panašiai, bet čia yra 2 žmonių šokis. Ir kai yra kita pusė, kurio yra vadovas, kuris sako ir neša tvarumo vėliavą, kad mes už tvarumą, ir tai yra pirkimų skyrius, kurio KPIs priklauso nuo to, kaip pigiai jis nupirks paslaugą, tai sako, iki to momento, kai nepasididini 2 žmonių prie to paties stalo ir sakai, kad nu, negali būti ir tvaru, ir pigiausia, ką galite gauti, tai sako, va tada ir nesueina, mes esam pasiruošę, bet viskas yra apie kitą pusę. Tai aš gal linkstu prie to, kad, va, kaip ir kiti sakė, kad dabar tai yra progrese ir tik su tvarumu neišvažiuosi ir turbūt dar reikia šiek tiek laiko visiems subręsti ir kreipti ne tik žodinį dėmesį į tą, bet ir veiksmais parodyti, kad visiems tai yra svarbu. Mhm. Tai mes tą darom, bet mes kol kas tą darome, žinai, tyliai ir pas save, neždami pas save tą vėliavą. Įdomu kampą palėti tokį tą ekonominį faktorių, ar ne, nu visgi, kad gale dienos ir kaip Aimas sakė, ar ne, tai tikslas pagal tą tradicinę apibrėžimą verslą nėra uždirbti pelną. Ne. Klausimas, kaip čia mums pavyks transformuotis, kad kurti vertę stakeholderiam arba suinteresuotom šalims, kas šiek tiek praplatina savoką pačią verslo ar ne, ir ne tik į suinteresuotų šalių dalį papuola akcininkai, bet jie nebėra tik tais vieninteliai, kurių tikslas ar ne yra didinti vertę. Tai čia tokia turbūt yra viena iš transformacijų apie tai, ką kalbat. Bet dabar turbūt reiktų dar nepabėgti nuo realybės ir turbūt ir šiandien, va, kaip tik važiuojant čia, ar ne, buvo, kad apie ekonomiką žinios, ar ne, nu, va,
kaip tik kalbėjo ir Verslo konfederacijos, ar ne prezidentas, kad nu, matosi, rodikliai stoja šiek tiek ar ne, ir nu, visi žinom, kokio esame ekonominiai situacijai, nėra ir aiški ir ateities prognozė. Audroniai, čia daugiau klausimas, ar ne iš tradicinio to verslo perspektyvos, tai kiek dabartiniam kontekste tas tvarumas pasidaro toks visgi daugiau antrainis dalykas, nes tau reikia išgyventi, čia kaip Maslow poreikių piramidė, pradžiai baziniai poreikiai, vėliau savirealizacija tada, ar ne, tokia gera ekonominė situacija, daug nemokamų pinigų, na ne, tada galbūt žaidžia vieni faktoriai, o dabar truputį baigėsi jau tie nemokami pinigai. Kaip čia? Aš manau, kad nu, jeigu mes taip suskirstytumėm va, tą tokią startuolių bendruomenę, kur nauji verslai yra ir tą verslą, kuris privalo transformuotis dabar jau pagal visas direktyvas, tai aš sakyčiau, kad jie yra labai skirtingi ir jų tikrai negalima pasakyti, kad nu, va, jie yra vienodi. Nes iš tiesų tikrai yra įmonių, kurios jau ten, nežinau, ten kažkur toli regione, ten šeimos verslas, ten tėtis taryboj, ten nu, vyksta viskas toks... Nu, business as usual. Ir štai, kad jie supranta, kad oi, mes darom poveikį. Ir tai ateina per kažkokius tai stakeholderių, suinteresuotojų grupių, kažkokius jų pasmaikstimus, kažkokiomis žinutėmis. Ir tada jie pradeda galvoti. Ir taip pamažu tas sniego gniužtė vynojasi ir jie pradeda suprasti apie visus poveikius. Ir jis kažkaip iš vidaus pradeda keistis, nes šiandien ta aplinka, nu ne tik ta teisinė aplinka, bet ir tai, kad visi keičiasi, tai, nu, vat kaip jūs sako, turi šokti dviese. Ir tas antras šokėjas, ko gero, šiandien keičiasi dar net šiek tiek greičiau, nes, nu, ir tas Z kartas su savo reikalavimais visais. Ir atsakingi verslai, kurie ateina jau su savo tiekimo grandinės reikalavimais, ir tu neturi kur dėtis, tu tiesiog iškrenti iš rinkos, tu neturi rodiklių. Ir jie keičiasi labai įvairiais, vadinkime, įvairiais greičiais, bet jie keičiasi. Ir vat visai neseniai šiandien irgi buvau susitikime su viena verslo įmonė, kuri tikrai yra tas, vadinkim, nu tai, tai yra užsienio bendrovė, skandinaviška bendrovė, bet vis tiek nu jinai senai rinko, nu tai supraskim, verslas kaip įprasta. Ir jie pasako, kad jie neteko 30% pelno, dėl to, kad jie visiškai atsisakė dirbti su nedemokratiškais režimais. Jis pasakė, 30%. Tai va čia efektyvumas, ar tvarumas, ar atsakomybė, moralinės. Man atrodo, kad atsiranda verslų, kurie turi stuburą. Ir atsiranda verslų, kurie nu, tiesiog darys dėl pelno viską, ką gali. Ir va čia vėl ateina tas delikatus balansas. Ir dažnai turbūt daugiausia to verslo ir yra, kurie balansuoja šiandien. Ir žiūri, o tai kaip čia bus, o tai kas čia bus. Manęs labai dažnai klausia, nu pateikit skaičius, nu va tas verslas kaip įprasta, nu va pateikit skaičius, jeigu mes čia tapsime dabar tvarus, ar mus pirks? Ar mes kitais metais mūsų rodikliai pagerės? Aš iškart sakau, nepagerės. Kitais metais tikrai nepagerės. Nes kai mes kalbam apie tvarumą, mes kalbam apie ilgalaikę investiciją. Ir tikrai pagerės ateity. Ir tikrai finansiniai rodikliai pagerės, ar ne? Bet šiandien... Nu, tam verslui kaip įprasta dar gana sunku patikėt, bet aš manau, keičiasi. O čia papildyti noriu šitai vietoj. O kokie va šiai dienai yra tie iššūkiai verslui, kodėl jiems yra sunku patikėti? Ne? Kokie yra kyla iššūkiai va, bendrai toj tvarumo temoje? Nes jeigu jų turbūt paklaustum, ar jūs norėtumėt būti tvaresnė? Čia dar, mes jau turbūt sutinkam visi, kad tvarumo dar skirtingai tą savoką interpretuojama, ne? Tai čia turėkim tą minį. Bet iš principo, jeigu jų paklaustumėm, tikėtina sakytų taip, norim būti tvarus. Bet dabar klausimas, ir kas tada toliau? O kaip, sakys, mes neturim išteklių, mes neturim žmogaus, mes neturim, norime skaičiuoti savo du pėdsaką, bet nu, mes nežinom kaip. Tikrai yra nepaprastai daug tvarumas, jeigu kalbam apie socialinius poveikius, ekonominius poveikius, valdysenos dalį, ar ne, nu, tai yra masė žinių. Ir šiandien tradiciniai įmonėje turėti specialistą, jie visi išmano savo kiekvieną sritį, jie turi tuos specialistus, bet viską sudėti į krūvą, visą tai sudėti su finansiniais rodikliais, dar pasižiūrėti tiekimo grandinę ir matyti tą perspektyvą, va čia yra sunku. Aš čia užsikabinčiau už tokios labai geros vietos, va, resursai, talentai, žmonės, ne tai, va, kitam kampe sėdi va Laima, ne, mūsų, kaip čia, atstovė iš startuolių pasaulio, ne, kur va, kūrė startuolius, kurie va, su tokiu tvarumo mindsetu, ne. Bet čia Gretai dabar turiu klausimą, iš tikrųjų, nes Greta, tu dabar esi kaip tik ir taip prisėdi puikioje vietoj tarp partnerysčių, ne, tarp startuolių ir tarp verslo pasaulio, ne.
kaip tu matai, ar tą poreikį, kurį turi dabartinis verslas, nes nu, realiai startuoliai ir turi tą talentą, gebėjimus, mindsetą, visus šitus prerekvizitus reikalingus. Ir dabar perinam prie mūsų diskusijos antro žodžio, kur ir čia, ne, tai yra vat, verslo tvarumo iššūkiai, galimybės startuoliams, bendrai diskusijos tema ir gerai apie partnerystės tvarumo temų. Kaip tu matai, ar partnerystė su startuoliais gali ir ar padeda verslams išspręsti tos tvarumo iššūkius? Taip, tai ačiū už klausimą, labai geras klausimas. Mūsų apskritai kaip organizacijos strategija yra investuoti į startuolius, kuriuos mes esam akceleravę ir mes taip galim išsirinkti pačius geriausius, kurie mums labiausiai patiko ir kuriuose matom daugiausiai potencialo. Tai vienas iš mūsų akceleratorių, kurį darom kartu ir su Rocket, ir su Svedbanku daug bendradarbiavom, dėl ko labai džiaugiamės, tai yra būtent paremtas verslo ir startuolių bendradarbiavimo, ar ne? Tai yra verslas, kuris turi būtent savo kažkokius tvarumo iššūkius, kur, vat, kaip ir Remi minėjo, kartu su Lina kalbėjo apie kompakt ir estišką startuolį ir chatbotus ir kaip jie šnekėjosi apie tvarumą, tai gali būti nuo tokių dalykų, iki gali būti kaip po vandeninių vandens ten vamzdžių, monitoringas su povandeniniais robotais, kuriant 3D paveikslus, ar ne. Tai gali būti labai skirtingi dalykai. Ir ką mes matom, kad didelėjom organizacijom iš tikrųjų yra sudėtinga taip greitai transformuotis, ar ne, ir jeigu mes žiūrim apskritai iš tvarumo perspektyvos, čia truputėlį nukrypsiu, bet kaip ir į temą, prieš keletą dienų tiesiog žaidžiau Financial Times, yra toks dabar žaidimas paleistas, kur gali tokius scenarijus dėlioti ir daryti kaip pasaulio tvarumo, žodžiu, vadovas, daryti tam tikrus sprendimus, investuoti tam tikras technologijas, daryti tam tikrus reguliacijų sprendimus, žodžiu, kad iki 2050 metų liktum žemiau negu 1,5 laipsnio pakilime. Tai jeigu mes nedarom iki 2030 metų labai drastiškų sprendimų technologijų srity, neįmanoma. Tiesiog neįmanoma, nėra jokių kitokių ten žingsnių, kurios gali pasirinkti einant toliau tam žaidime, kurie mus paliktų tam mažiau negu 1,5 laipsnio. Tai grįžtant į tą patį klausimą apie partnerystės, kad ir kaip verslai didieji nori transformuotis, tai yra tiesiog labai sudėtinga, dar norint būti ten efektyviais ir daryti pelnus ir panašiai, tai startuoliai yra tas būdas, kai tu gali paimti super talentą, super kažkokias inovacijas ir tiesiog greitai testuoti, greitai išbandyti. Ir mes dabar esam padarę iš 12 pilotų su dideliais verslais, dar dabar šiuo metu darom 2. Ir ką matom, kad kartais rezultatas yra netinka, nu, tiesiog tokia technologija šitam sprendimui netinka, kartais rezultatas yra tinka, perkam sprendimą, kartais investuojam, o nu, tai, va, tai kažkokie skirtingi rezultatai, bet visą laiką yra atsakyti kažkokie hipotezių klausimai ir tas padeda judėti priekį. Tai manau, tai labai stipri priemonė judėti tvarumo linkme, tik tai reikia tam irgi atitinkamai pasiruošti. Mhm. O Laima, bet o ar nori startuoliai tų partnerysčių su verslais? Gali sakyti, kam mums ten eit partneriauti su tais dinozaurais, taip, nu, pavadinkim, ar ne, mesgi patys savo faini, nu, ir greiti lankstus galim būti, ar ne, nu, tai kaip tik čia yra toks šiek tiek ir filosofinė dvikova, ar ne, nu, old versus new, ar ne, nu, toksai šiek tiek yra to elemento tokio, ne, kad mes ir čia ne tik dabartinio etapo, čia visada yra kartų skirtumai ir kiekvieną kartą nori įrodyti kažkuriai kartai, ne, kas čia kas. Ar startuoliai nori tų partnerysčių, mato tame vertę, ieško jų iš principo? Ne, tikrai būna variantų, kad aš jau tikrai neparsiduosiu. Tai yra tikrai šitas, bet su laiku ir pačios korporacijos ar tradicinis verslas, jie ieško tų startuolių ir organizuojant renginius ar hakatonus ar dar kažką, tai tikrai mielai jungiasi ir komandos, iš kurių galiausiai užaugo startuoliai, randa tą sinergiją.
ir prasideda bendri projektai. Ar tai būtų logistikos, gamybos ar apdirbamosios pramonės, na, nesvarbu, kuris rytis. Tai anksčiau ar vėliau tas, kaip pasakyt, mečas atsiranda ir dažniausiai vis tik startuoliai sprendžia kažkokią tai realią problemą. Iš pradžių, na, dažnai būna, kad tiesiog kažką tai imam, yra tvarumas, yra vienas iš SDG, sakykime, tikslų ir kažką tai bandom daryti. Ar renginio metu iškelta verslo problema, ar imame spręsti ir nebūtinai jie ten toliau kažką tai daro, bet galų gale, sakant, at the end of the day, vis tiek susitinka ir galiausiai dirba kartu. Nes tas challenge owneris, kaip pasakyti, problemos turėtojas, verslas, na, jis žino, kur jam skauda. Ir startuolis, na, kartais gali nusivažiuoti visai ne į tą pusę. Tai tiesiog spręsti to, ko to nėra. Nu, nėra tos problemos, nėra to masto. Jam atrodo, bet jam vienam. Tai turi problemą ir turėti mastą ir galų gale pats startuolis, kai kuria savo verslo modelį, jis turi skeilinti anksčiau ir vėliau. Tai o skeilinimas, tai tik tai tiesiog. Bet ar nori jie priima tas partnerystės? Kaip ir sakiau, iš pradžių nebūtinai. Okay. Nes kaip ir kiekvienas, mano idėja, mano kūdikis, kaip aš ten su kažkuo tai dalinčiuosi, dažnai būna reikia net perlipti tą barjerą, kad kažkam tai papasakoti detaliau, nes taigi pavoks gerą idėją. Tai, bet jau kai įsikuria įmonė, jau kai yra startuolis, tai jau yra kas kita. Ir tikrai teko su įmonėm jau keliom kalbėti, kurios iš pradžių ne, mes tikrai nei rizikos kapitalo, mes nieko neieškom, bet už 2 metų prasideda paieškos. Ir tu supranti, kad tu vienas, nu, neišbūt strepinsi, reikia papildomų jėgų. Evgenijau, tu turėjai patirtį, ar ne, kaip čia praėjęs tokį, sakykime, taip, nu, tą irgi visą ciklą, ar ne, nuo idėjos, problematikos, MVP, validacijos, rinkos, vėliau, ar ne, ir susireizinimo investicijų. Kiek šitam keli buvo tų partnerysčių su verslu ir jeigu buvo arba nebuvo, ką jos tau davė arba nedavė? Jo, tai čia turbūt reikėtų apsibriežti, kas yra partnerystė su verslu, nes mes iš esmės kiekvieną savo klientą, kuris mums moka pinigus, mes žiūrim kaip partnerį. Tai aš nematau priežasties, kodėl startuolis neturėtų kalbėti su verslu, partneriauti su verslu, jeigu verslas nori. Nes čia yra labai slidi riba tarp to, ką tu galvoji, kokia yra problema ir kaip čia reikia ją inovatyviai išspręsti ir koks čia bus didelis poveikis tvarumo arba kitiem dalykam. Ir ta kita pusė, kai žmogus, kuriam tu sprendi arba padalinys, nes dažniausiai tu nesprendi visą įmonę, ne, jie labai tiksliai žino, o kas jiems iš tikrųjų skauda, ne, ką jie norėtų padaryti. Ir kai tu turi kažkokią minimalią masę tų žmonių, tų pačių žmonių pozicijų, kurie tau pasako tą patį, tada tu iš esmės sakai, ok. Arba jeigu tu turi savo pirminę idėją ir tu išklausai skirtingų žmonės dirbančius toj pačioj pozicijai ir matai, kad jų pasakymai ir jų mintis ir jų skauduliai turi kažkokį trendą, bet tu ne taip galvoji, tai čia yra labai geras būdas ir labai pigus būdas susipivotinti labai ankstyvoj stadijoje ir tada nuspręsti realią problemą. Tai mes tų partnerysčių, tokių kaip partnerysčių, nežinau, kaip su Swedbank, tai mes neturėjom. Bet iš esmės mūsų pats verslas, mes tikimo grandiniai turime skirtingus modulius ir padedam įmonėm per skirtingus tikimo grandinės procesus. Bet mūsų pirminė idėja, kad mes turėtume užėti su vienu moduliu, bet po tų partnerysčių, po tų pokalbių mes supratom, kad visai ne taip reikia daryti ir tai turbūt buvo lūžis, kodėl ta augimo kreivė ir skėlinimo kreivė pradėjo visiškai kitų kampų, negu mes iš pradžių planavom. Ir čia be partnerysčių arba be tų pokalbių su kita puse nebūtų įvykę. O čia gali gal šiek tiek padetalizuoti bendrai, kaip priėjot prie tos idėjos, nu, kas galbūt, iš kur kilo mintis ar ne kažkokiam sprendimui pirminiam, kuris galbūt keitėsi, jeigu minėjai, kad kažkiek pivotinot ar ne. Jo. Ir vat, nu, suprantu, kad kelyje vėliau buvo vat, ir keitėsi, bet truputį tai tiesiog per pačią tą kelionę nuo idėjos iki tos realizacijos, kad vat, realiai yra kas perka, moka pinigus, ar ne, yra market fitas, ar ne kažkoks. Tai kaip ir minėjau, iš esmės mes dirbam su gamybinėm kompanijom ir mes padedam jiems spręsti skirtingus iššūkius jų tiekimo grandiniai.
Kaip kilo ta idėja? Mes iš esmės esame trys founderiai ir du, tai aš ir dar vienas founderis, mes dirbome vienoje didžiausių transporto kompanijų Lietuvoje ir mūsų trečia founderiai dirbo gamybinėse kompanijose, bet tiekimo skyriuje. Mes buvome atsakingi už pardavimus, tai iš esmės ta pirminė hipotezė, ką mes turime daryti, mes turime važiuoti pas klientus, šnekėti, pasirašinėti naujas sutartis ir panašiai ir panašiai. Bet galų gale, nesumeluosiu, daugiau negu pusę, 70-80% mūsų darbo laiko buvo dokumentų rankinis supildymas, numerių siuntimas, pasikeitė numeriai, pasikeitė atvykimo laikas, kaina nusiųsti, pasikeitė kaina, aš tiesiog sėdėdavau emailus, tada darydavau, ne? Tai mes matėme, kad didėja verslai, jie sukuria tas sistemas ir skaitmenizuoja, mažina popierių, mažina CO2, skirdami tam 100-tūkstantinės investicijas, arba yra sprendimai, kurie gali padėti tiem verslam, bet irgi ten. Mes jums įdėksime tik kai viską pilnai automatizuosim ir tik tai mes pasileisim, ką dažniausiai didėja verslai ir daro, bet ten visai kitos pinigų kategorijos vaikšto. Bet ką mes matėme, kur mes matėme galimybę, kad yra rinkoje, jeigu žiūrėti įmonių skaičių, iki 90%, tarp 85-90% įmonių yra maži ir vidutiniai verslai. Tai jie turi tą pačią problematiką, bet jų procesai nėra tokie komplikuoti, jie neturi specifikos, tai iš esmės tu gali standartizuoti. Jeigu tu gali standartizuoti, reiškia, tu gali pastatyti sąsinį produktą. Jeigu tu gali pastatyti sąsinį produktą, reiškia, kad tu iš esmės gali pasiūlyti tą patį enterprise'inį sprendimą, nesumokant 100 000, o sumokant kelis šimtus eurų per mėnesį. Tai va turbūt tie skauduliai dirbant toje industrijoje ir suprantat, kad čia gali būti ir verslas ir labai aiškiai pridėtinė vertė, bei galimybė mažam verslui neatsilikti nuo didelio verslo per tą skaitmenizacijos arba tvarumo prizmę, čia ir buvo ta galimybė, kurią pamatėm, bet kaip ir sakiau, ne, iš pradžių mes galvojom, kad reikia pardavinėti visą tiekimo grandinę, nes nu kaip čia, nu, jeigu daryt, tai jau daryt, bet irgi jeigu supratom, kad nu, ta skaitmenizacija ir ta transformacija nevyksta per naktį, tai dėl to buvo priimtas sprendimas skaidyti į dalis. Ir tada mes tą dramblį, net jeigu tai yra maža ar vidutinė įmonė, mes tą dramblį taip dalimis valgom. Ne? Ateinam vieną dalį, padarom, jie išmoksta, sukramto, susigyvena ir tada po truputį klyjuojam kitas dalis arba einam į lokacijas. Mm. Tai va, čia taip turbūt rutuliuojasi, bet čia jo, gal ne visiškai nuėjome lankas nuo pirminės idėjas, bet tikrai keitėsi per laiką, kaip turim daryti ir kaip siūlyti. Bet aš akcentą gal dėčiau, ką girdžiu, arba to, kokį girdžiu besikartojantį tokį leitmotyvą, jeigu taip ar net reaguojant, kad realiai nereikia kažkur toli žiūrėti, reikia žiūrėti šiai dienai, kur vyksta kažkokios transakcijos, realus verslas, realus vertės apsikeitimas, ar ne. Ir ten daug turi matoma, ne, vis tokių neefektyvumų, neefektyvių sprendimų, netvarių sprendimų, ne. Ir Audronė, aš noriu paklausyti, tai atrodo, iš vienos pusės ir Audronė, tu pati įvardinai, ne, kad yra tų iššūkių versle ir vienas iš jų yra tas resursai ir neištekliai ir čia dabar kaip bekalbam, atrodo, tai labai tokia nebloga formulė bendrai, jeigu tu esi startuolis, norėtum kurti kažkokią į produktą, iniciatyvą susijusią su tvarumu, tai kad nu, reikėtų ieškoti ir partneriauti vienokią kitokią formą su tradiciniais verslais. Bet aš daugiau gal noriu paklausyti ir iš tradicinių verslų. Ten man irgi tenka labai daug su daugeliu tradicinių įmonių bendrauti ar net atstovais. Jie patys įvardina ir ten dirba protingi žmonės. Jie žino, kad turi iššūkių. Jie žino, ką ir kaip reikėtų daryti. Dažniausiai jie neturi tų resursų. Ką daryti reikia, kad paskatinti tas iniciatyvas iš verslo pusės, kad iš jų daugiau išeitų proaktyvumo, o ne iš tokių žmonių kaip Jevgenijus, kurie galbūt patys proaktyviai eina, ieškosi, daro, tai čia valionė, bet sistemiškai, jeigu mąstant, kaip vis tiek verslui skauda? Aš manau, kad verslas iš esmės, nu kaip, jie stengiasi mažinti rizikas. Nauja partnerystė su startuoliu yra nauja rizika, nes jisai skrisdamas stato lėktuvą ir dar tuo pačiu nežino, kur skrenda. Čia kažkas yra labai gerai pasakęs, kas yra startuolis. Taip. Aš labai trumpai, per pirmus mūsų gyvenimo metus, dažniausiai, kai mes nueinam iki kažkokios ten testavimo fazės, vienas iš klausimų buvo, o kaip jūs užtikrinat, kad jūs nebankrutuosite po mėnesį? Tai daugybė tų klausimų. Tai aš manau,
Tiesiog visų pirma, aš tai padrastinčiau renginius, kuriuose susitiktų startuoliai su verslais ir girdėtų. Mes jau planuojam vieną tokį čia balandžio mėnesį, beje. Dar ne su verslais. Išsiuosim pakvietimus. Ne su verslais kaip įprasta, bet su atsakingo verslo asociacijos narys, kurie yra truputėlį pažengę ir kurie jau yra pradarę tą savo skrinelį ir jie jau, aha, galvoja, kur yra. Ir mes pat, kai kalbėjom su Katalista Venčias, o ką pakviesti, kaip daryti ir vat lygiai tą patį klausimą sprendėm, kaip paskatinti, tai aš kažkaip taip irgi susivardinau savo patirtis ir aš matau problemą, kad ne visada tie verslai tą problemą adekvačiai suvokia, jie net nežino, kad jie turi problemą. Ir va čia, man atrodo, va tas parodymas, va tas skeilinimas, ką jūs pasakojate, yra labai geras dalykas parodyti, praverti. Nes va ta ideation dalis, kaip mes kalbėjome, jinai yra iš esmės labai svarbi. Nes nebūtinai tu turi, tarkim, tu gali, nežinau, daryti kažkokias IT paslaugas ir tu gali galvoti, kad tu nieko bendro neturi su biologinė įvairovė. Ir tu ten nieko negali padaryti. Bet tu gali, nes tu esi Lietuvoj ir čia mes visi turime rūpintis biologinė įvairovė ir tai ateina kaip irgi dar vienas naujas iššūkis verslui. Taip, man atrodo, yra edukacija, yra tas žodis, vat, kuris galėtų sakyti, vedantis į transformacijas. Jūs iš mokslo institucijos esate ir tikrai žinot, kad žinios tikrai atveria akis. Nes kitai, jeigu tu nežinai, tu nieko negali daryti. O dar reikėtų, kad tas, kuris žino, kuris ateina su tom idėjom, kad jis uždegtų, kad jis papasakotų, kad jis įtrauktų. Nes nu, vat, tie sėkmės atvejai ir yra. Ir kitas dalykas, dar mano patarimas, paprastai sėkmingai veikia, nesakyčiau veikia, sėkmingai eina į tvarumą tie verslai, kurie turi čempionus, kurie turi degančias akis, kurie turi verdančių žmonės, kurie uždega kitus. Tai jeigu mes ekosistemą jau turim ir mes ją turim atverinėti dar daugiau, mes turim pasakoti apie tuos sėkmės atvejus, nu ir tiesiog traukti, nes kažkokio vieno stebuklingo recepto, kad ten burtų lasdelę pamojus jie ateis, jie neteis, tikrai, nes tas inercija ir pokyčių nenoras, tai turbūt yra, man atrodo, pokyčių baimė yra pats didžiausias stabdis. Aš taip dariau visą gyvenimą ir nesvarbu, kad aš ten, tarkim, ten vienas pavyzdys, kurį man pasako, kad jau mokslininkai, kad vienoje gamybinėje įmonėje, ten galvanizacijos procese, kažkokiame renginiai vis laiką dėdavo svogūną. Ir ateina technologo ir sako, kam jūs dedate tą svogūną? Aš sako, nežinau, čia jau 15 metų kažkas vienas įdėjo ir deda. Jis sako, čia nesąmonė yra, nu bet mes 15 metų dedam tą svogūną ten į kažką. Ir tai vat apie ką mes kalbam. Mm. Tai reikia išimti tą svogūną ir išmest toli ir pradaryti galvas. Jo, aš labai palaikyčiau mintį, kad edukacija labai svarbu žaidžia čia vaidmenį, kol kas irgi nėra daug geresnio būdo, kaip spręsti, gal čia netgi atsitrauksiu toliau, dabar du megatrendai, renų pasaulis, skaitmenizacija ir tvarumas. Aš kaip mėgstu sakyti, tvarumas turbūt yra daugiau tikslas, skaitmenizacija gal priemonė būdas, kaip tai padėti pasiekti. Bet iš principo, iš įmonės perspektyvos, ar ne, tai kalbama tiek transformuotis per tas abi dalis. Ir kalbam apie tos svogūnus, tai iš skaitmenizacijos irgi visokių istorijų buvę, kai ar ne, reikia kažkokį automatizuoti procesą, pradedi analizuoti procesą, supranti, kad žmogus daro ataskaitą pusę metų, kurios niekas neskaito, niekam nereikia. Tik iš per proceso net nereikia. Bet aš noriu tyrimą atlikti, kiek iš čia žmonių, tai yra iš startuolių pasaulio, gali rankas pakelti? Aha. O kiek iš tradicinio verslo dabar rankas pakelkit? Eik su savo, jūs man dabar išmušėt, aš planavau visiškai kitaip. Pagarba jums, pagarba. Laima, kodėl tai tiek mažai startuolių? Nes jie tvarūs. jie neturi problemos. Bet aš vat norėjau prie grįžti Audronės idėjos. Labai gerai užgrėbiau Audronę tai, kad verslas siekia mažinti rizikas. Tai aš dabar kaip tas blogas policininkas įvardinsiu vieną riziką, tai kai pasibaigs pinigai tvarumai, prasidės reguliaciniai mechanizmai, tai reikėtų žiūrėti į tai kaip į riziką ir iš karto tam ruoštis, tai kad paskui nebūtų gaisrų gesinimo ir taip toliau. Nes jei pasižiūrėjus į tą mūsų pagrindinį tikslą, iki 50 metų nulis taršos,
Tai iš tiesų problema yra sunkiai suvokiama, kiek jinai yra kompleksinė, turi keistis absoliučiai viskas, ką daro tiek kiekvienas iš mūsų, tiek ypatingai tradicinis verslas. Nuo tiekimo grandinių, gamybos, taršos ir taip toliau. Tai, kaip ir sakiau, pasibaigus pinigam, įsijungs reguliaciniai mechanizmai, nes jeigu morkos principas neveikia, pradeda veikti bizūnas. Tai čia rizika. Mhm, vienas sakinį, pridursiu, kad dar apie tradicinius verslus, tai čia ne tik Lietuvos bruožas, bet čia net ir Europos komisijos vienam renginiui, kuriame buvo pristatinėjama direktyva dėl privalomo raportavimo apie tvarumą, tai daugiausia klausimų už salės, o kiek bus bauda? tai va čia yra turbūt irgi, kad jeigu tu veiki baudų principu, tai lauk. Nu. Gal aš norėčiau dar papildyti iš kitos pusės šiek tiek, nes reguliacijos ir baudos yra viena dalis. Kita dalis, mes patys esam nemažai bendravę su įvairiais verslais, kuriem lyg įdomu tvarumas, bet žodžiu, gal ne iki galo. Ir ką mes pastebim, kad yra ir labai daug baimės, kad aš nemoku, nežinau, čia mus apšmeiš, kad ne 100% gerai padarėm, jeigu ir 70% gerai padarėm, tai 30 blogai padarėm, nu žodžiu, bus čia skandalas ir taip toliau. Tai man atrodo, kad dar yra ta kita dalis, kur padėti įmonėm suprasti, ką jie jau daro gerai ir padėti džiaugtis jau tais dalykais, kuriuos jie jau daro gerai. Ir vat, pavyzdžiui, vienas iš tokių kaip čia sakyti, strategijų. Viena iš strategijų, kurias mes naudodom, sakydom, tai pelningumas, darbuotojų įtraukimas ir klientų pasitenkinimas irgi yra tvarumas. O tai yra trys dalykai, kurie labai yra svarbus bet kokiam absoliučiai verslui. Tai galim pradėti nuo šitų dalykų ir tada tiesiog, okay, o kas dar yra tvarumas, ar ne? Ir tiesiog neversti verslų jaustis super blogais, nes iš to negatyvaus tokio požiūrio ir kaltės pozicijos nesinori nieko daryti, nes vis tiek viskas blogai. Mm. Tai va čia, nu, manau, kad abi šitos dalys turi veikti kartu, bet reikia ir vieną biškį, ir kitą biškį, ir žodžiu, kažkur naisim. Mm. Čia užsiminė apie klientus, tai prisiminiau dabar irgi, vat, prieš keletą mėnesių teko vadovų bendruomeniai paskaitą skaityti apie tvarę tiekimo grandinę ir kaip skaitmenizacija, skaitmeninės priemonės gali padėti tai padaryti. Bet viena iš išvadų bendrai tos diskusijos po tos dienos paskaitų buvo, ar ne, tai ta, ką Laima sako, vienas iš bizūno principas, ar ne, taip jis ateina ir pareina, bet tada verslas daugiau skaičiuosis kaip business case, kiek bauda, ar ne, nu, žiūrės tai daugiau kaip į tokį reikalavimą, kurį reikia padaryti, bet nu, ne iš principo pagrindinį verslo kažkokį parametrą, kuris nulemia verslas sėkmingas, nesėkmingas. Ir gale dienos labiausiai lemia visgi klientai, ne? Nes kaip ir tu minėjai, ne, tai yra toks dviejų žmonių šokis, ar ne, iš tos pusės, tai jeigu rinka bus pasirengus mokėti daugiau, ar ne, už kažkokius tvaresnius sprendimus, tada iš principo fundamentaliai pasikeis ir pati verslo na, šiek tiek logika, ne. Tai ir čia atsiranda viskas vėl į mūsų pačius, ne, mes kaip klientai ir mes kaip žmonės, dėl ko aš ir pradėjau šiandien diskusiją nuo to, kas jums yra tvarumas. Nes kai aš asmeniškai su tuo tvarumu, visada buvo to tema šone, po to jau su akademinė institucija teko ir ruoštis medžiagą, ruoštis ir patos pats to galvoji, kiek tu kiekvieną dieną tvariai perki kažkokias vartoji paslaugas ir taip toliau. Tai čia turbūt ir grįžtam vėl prie tos edukacijos švietimo mūsų kaip visuomenės, nes nuo čia, kaip pajudės iš esmės sisteminis pokytis įvyks, turbūt labai turės daug įtakos ir visiems kitiems po to paraleliai. Ar ne? Ir pabaigai gal turiu tokį klausimą, nepaisant to, kad čia mažoji dalis startuolių, nors aš tikėjausi, kad čia bus daugiau. Tai šiaip pagarba tradicinio verslo atstovams. Bet pabaigai kalbėjom apie tradicinio verslo iš iššūkių ir galimybės, bet iš startuolių perspektyvos, jeigu tu dabar esi ir nori kurti startuolį, nežinai, ir nori būti va, tos tvarus, ir dabar aš nekėjom ir apie tą verslą ir tas galimybės. Kaip skatinti startuoliams tas verslo galimybės? Tai gal trumpai, va, pabaigai kiekvienas iš jūsų, tai Evgenijau, kokia tavo mintis būtų? Mano mintis šito vietoje būtų tokia, jog labai svarbu yra neperspausti ir bandyti kaip įmanoma labiau
ūkiškai paaiškinti. Nes va, mes šnekam edukaciją, edukaciją, edukaciją ir jeigu tu atėjai, sakai, va, čia yra tvarumas, dar pridedi visokių keiksmažodžių, kaip nežinau, ten blockchain'as, AI'us, ten diptekas, nesvarbu, ne. Tai tada jie, ta kita pusė jaučiasi, kad jie dar labiau nesupranta ir jie dar labiau baisu. Tai jeigu tu esi startuolis, kuris gali savo močiutei paaiškinti, kokią tu gali ūkinę naudą, ne, popierius taupyti, kažkur kažką padėrinti, jeigu tu sugebi tą padaryti, tą iškomunikuoti ir tą realiai įvykdyti, tai valio, tai yra jau pirmas žingsnis, kai eini, šneki su partneriais ir jeigu tavo hipotezė yra teisinga, tai viskas pavyksta. Tai tiesiog labai aiškiai savo įsivardinti, tada pasibandyti savo mamą, tečių ir babą, ar jie supranta ir jeigu taip, tada jau galima ir toliau daryti. Čia tik atsargiai, tas žinot, mamos testas, jeigu mama sąja gera idėja, jo, tai disclaimeris, ne? Jo, startuolis, ne, nes, nu, tai gerą darbą neigti. Ok, ūkiškai, jeigu sugebi paaiškinti gerai šitas, girdau, super, ačiū, Audronė, tavo kelias. Sutinku, kad baba turi suprast, bet aš iš kitos pusės dar norėčiau, nu, negaliu trumpai, nu, vis tiek, reiks sugrįžti į to, iš kur kilo tas visas tvarumas, ne? Ir jeigu pažiūrėtumėm ten į 68 metus, Romos klubas, ne? Ekonomistai, verslininkai, ten prasidėjo augimo ribos, bet ten pradėjo galvoti apie tai, kas bus ir kaip mes turim suderinti ir tą poreikių tenkinimą. Ir ten buvo toks Baris Komeneris ir keturi gamtos dėsniai, kurios ten galima taikyti ir socialiniai sričiai. Tai iš to aš sakyčiau, kad nu, gamta žino geriausiai. Tai nuveskit startuolius į sengirę, parodykite ekosistemą, kaip ten viskas veikia, kaip ten viskas yra susiję, kaip viskas yra reikalinga ir pagalvokit, kaip jūs galėtumėte tuo principu spręsti tą problemą, kurią norite spręsti. Tai va čia bus tvaru. Nes mes turim nu, ir tuos pačius jaunus žmonės, nes jie irgi nori kurti verslą. Startuoliai yra įvairūs, ne? Jie nori daryti pinigus ir viskas tvarkoja. Nu, tokio ekonomikoje mes gyvenam. Tai tvari ekonomika, tai yra ta ekonomika, kuri tęsiasi, ta ekonomika, kur mes nedarom blogų poveikių. Gamtoje nėra blogų poveikių, ar ne? Nu, nėra. Nu, kažkas kažką suvalgo, bet natūraliai ten viskas dėliojasi. Taip. Gerai. Vizitas į sengirę. Ačiū. Greta tavo. Vizitai į sengirę kartu galėsim sudaryti. Aš gal kažkaip irgi atsispirsiu nuo visokiausių pavyzdžių, kuriuos matau praktikoje, tai pats pagrindinis turbūt elementas startuoliam, tai yra kalbėti ir bandyti tikinti ne apie, žodžiu, savo produktą, o klausytis klientų, ar ne? Tai kokios tos problemos ir kaip aš galiu jums sukurti vertę. Ir vat, galiu pastelinti ir pavyzdį, čia šią savaitę darėm poveikio matavimo dirbtuvę su vienu iš startuolių, kuris kūrė tokią kaip, sakykime, tvarę europinę Alibaba, kur galėtų visokie brandai, kuriejai gauti tvarias medžiagas ar ne savo produktam. Ir pasirodo, kad jų klientam visai netvarumas esmė, kai jie reklamuoja per visus socialinius tinklus ir aš jau jų tiek reklamą mačiau, kad niekaip negaliu atskratyti. Bet esmė yra sklandi komunikacija, greitai ten gavo žinutes, gavo pasiūlymus greitai, dar kažką, žodžiu, visiškai kitose vietose, nors tai yra super tvarus sprendimas, bet vertė klientui buvo visai kitose elementuose, ne apie tvarumą, o reklamos visos apie tvarumą. Tai, nu, tai buvo irgi toks kaip atveriantis akis momentas, kad tai kol mano produktas iš esmės kuria tvarę vertę ir pozityvų poveikį, aš galiu jį parduoti, sakydamas tai, kas yra vertinga klientui, nebūtinai šaukti tvarumas, kas kartais būna įmonių, kurios kol kas dar yra alergiškos tam žodžiui. Tai, žodžiu, galvoti apie vertę, integruoti tvarumą į vidų ir, žodžiu, būti trojos to arkliu ir padaryti daug tvaraus poveikį. Čia dėl to ar nenaudojam tvarumą, pišdėkė, žinai? Supratau. Laima, ir tavo mintis. Dar truputį pratėsiant, kad nenaudoti labai daug to žodžio tvarumas, tai rizikuojam tada dar būti apkaltinti ir greenwashingu, nes kartais atrodo, tu pasigiri, pasidžiaugi savo kažkuo ir tada visi užmėto, tu čia plauni.
Tai, o šiaip tai reikėtų naudotis visom galimybėm, kurios yra. Tiek vat, šita programa, tiek na, labai jų daug rinkų, aš savęs dabar nereklamuosiu, nes svečius esu. Tai tiesiog egzistuoja tiek finansavimo, tiek mentorystės, tiek įvairūs tinklai, vat, ir rizikos kapitalo fondai, kurie būtent tuo užsiima. Tai rinkoje labai daug yra priemonių, tai naudotis. Okay. Tai apibendrintai, ar ne, iš to, ką mes čia kalbėjom ir va, čia jūsų mintis tas paskutinės pasifiksavau, ar ne, tai tokia turbūt iš visos man tos temos, iš startuolių perspektyvos, viską reiktų paprasčiau žiūrėti, ar ne, žiūrėti realiai, kur šiai dienai vyksta verslas, kur vyksta ekonominės transakcijos, realūs problematikos, realūs poreikiai, galvoti, kaip čia galima tai spręsti, tam, kad ūkiškai galima būtų, ar ne, tai paaiškinti, kad būtų realiai ekonominė vertė, ar ne, nes... Turbūt ir dabartinis ekonomikos ciklas ateina į tai, ne į kažkokį augimą, ne turbūt į kažkokias kitas metrikas, bet vis tiek žiūrėsim ir bus žiūrima į ekonominius parametrus, ar ne. Ir tą turbūt tik įmanoma padaryti tik klausantis kliento, kalbantis su juo, ar čia buvo geras pavyzdys, ar ne, ir Evgenijus, kad viskas prasideda nuo kliento poreikių ir ne tai, ką mes manom, o tai, kas iš tikrųjų galbūt ar ne yra svarbu ir tai vyksta tik, kai mes kalbame su pačia rinka. Ir iš verslų perspektyvos, tai aš labai irgi palaikau tą mintį turbūt, kad reikia tų vidinių čempionų, vidinių tų pokyčių lyderių. Aš pats kažkada turėjau ambiciją energetikos monstrą į startuolį paversti, ar ne, ir turbūt supranti, kad viskas prasideda nuo vieno žmogaus, po to nuo dviejų, nuo trijų, ar ne, išauga, kol tai tampa kultūra, ne, organizacinė. Tai pabaigai taip ir užsirašiau va, su Laimos mintimo galimybių daug yra, tiesiog just do it. Ar ne. Tai ačiū Jums, paplokim diskusijos dalyviams.